Ten yra drankas. Vienas, Aš pati dar nežinau. Tu turės pasileisti vieną, tu dabar pasinuoti, aišku, kur yra play, kur yra pagarsinti ir gali išsibandyti, ar jis čia veikia. Skambinu kaip tik ten Norvegijos lietuvių bendruomenės tą pirmininkį ir sako, mes irgi prie tos gražios akcijos norim prisidėti. Mes už teisingumą, sako, ką mes jums galėtume kokį renginį ar kokį koncertą. Nu, sakau, jau mes tikrai nesirenkam, ką užsakysi, tas bus gerai. Tai jis užsakė pasirodymą su iliuzionistais. Tai bus 6 valandą. Tai čia Norvegijos lietuvių dovana mūsų va štai Klonio gatvėje. Dėmesio, dėmesio, dėmesio visiems susirinkusiems. Iškilmingai pristatau pirmą Lietuvoje šiuolaikinio cirko trupę iš Vilniaus Antigravitacija, kuri šiandien jums pristato spektakliuką Žonglierių kelionė. Cirkai vyksta ne Klonio gatvėje, o mūsų Lietuvos teisėsaugoje ir vyriausybėje. Tai tikrai cirkai vyksta. Ai, čia mano mokinių darbai tikrinu. Pirmadienį reikia atiduoti vaikam, nėra kada. Žinot, čia labiau eina susikaupt turbūt negu namie. Namuose tai galvotum, gal čia neramu, gal čia tavo pagalbos jau reikia. O čia labiau susikaupim, nes matai situaciją ir ramu. Va, matai, kaip mergaitė žaidžia su kitais vaikais, vadinama kalinė. Man kaip mokytojai, daug vaikų mačiusiai, taip iš šono žiūrint, kad jinai čia šiuo metu visai nesitraumuoja. Traumuojanti aplinka buvo, kada biologinė mama atėjo. Tada tikrai buvo vaikui traumuojanti aplinka. Matėsi, kaip jinai klykė, kaip jinai rėkė. Tai va. Ir kada ateina tarp kitko ir visos socialinės darbuotojos. Irgi iš karto tai mantytės, atkreipkite dėmesį, jos veidelis įsitempia. Ir kaip jinai mamai laišką rašė. Matosi, kad jinai susierzinus, susinervinus rašė mergytė. Klykė ta mergaitė, rėkia, mama nenoriu, rašo, tiesiog savo rankytę rašo, palik mane ramybėj. Niekas negirdi. Tai va čia traumuojanti aplinka. O čia mes ramiai tiesiog sėdim. Laukiam ir nelaukiam svečių, jeigu sulauksim, tai tada jau žinot, gelbėsim mergytę ir viską. Žonglieriai tokiu būdu keliavo iki Garliavos. Todėl prašau neskubėti skirstytis, nes prasideda linksmiausia šio vakaro dalis – žongliravimo pamoka visiems. Labai šitą nelaimę sukrėtė daug ir mano aplinkos žmonių. Iš tikrųjų, žmonės neabejingi, gal ne visi išdrįsta čia atvažiuoti. Aš irgi susilaukiu įvairiausių vertinimų, kai pradėjau čia atvažiuoti. O kokių? Įvairiai. Tu durna, ką tu ten veiksi, ką tu ten apskritai veiki. Ko tu ten kišiesi, tai yra ne tavo reikalas, bet aš tai manau, kad tai yra mano reikalas irgi. Nes aš tiesiog nebeinga savo Lietuvos likimui. Ir aš matau, kad čia net ne šeimos tragedija, čia visos Lietuvos tragedija. Nes per šitą istoriją, per šitą nelaimę atsitiko taip, kad visi valdininkai buvo priversti nusimesti kaukės, visi parodė tikruosius savo veidus. Jie parodė tai, ką jie anksčiau darydavo už uždangos. Kuluaruose, ar kaip pasakyti, kad tenai klesti klasta, melas, apgaulė, netiesa, nes dabar jie viešai mums į ekranus meluoja ir sako, smurto nebuvo, kai visą Lietuvą matėm, kad smurtas buvo. Nei vienos teismo nutarties nėra vykdomos tokiu būdu Lietuvoje, kad karinės mašinos atvažiuoja, kad, suprantat, vaikas imamas pasitelkiant 50 policininkų. Nu, tai yra jau pasiekta absurdo riba, sveiko proto. Taip, 50 buvo policininkų. Aš buvau tada tą dieną. Įspūdis buvo žiaurus. Atrodytų, kad ima nusikaltėlį. Ima kažkokią narkotikų mafiją ar ką. O žmonės tai verkė, ką jie darė. Mes negalim kelti rankų prieš policininkus. Tai buvo mūsų tylus protestas. Mes stovėjom. Bet mes lygiai taip pat matėm, kad tie patys policininkai, jie kaip ir stovėjo mūsų pusėje, bet jiems buvo duotas įsakymas dirbti savo darbą.
Nors nebuvo, tie žmonės jėgos nenaudojo, bet ta aura tokia to viso įvykio, nežinau, ta tokia dvasinė erdvė, jinai buvo antiek elektrinta, kad galbūt ir buvę kas nors įvykę užtektų, gal kažkokio, aišku, ko gero būtų įvykę, jeigu tą vaiką neštų, ko gero. Kaip gelbėsim, žinokit, kaip galėsiu, taip ir gelbėsiu, jeigu matysiu, kad reikia kažką tai pulsiu. Jeigu matysiu, kad reikia atsisėsti, sėdėsiu, kad tegu lipa man per galvą, o ką darysi? Kaip pagal situaciją, kaip tik tai galėsiu, taip gelbėsiu. Bandysiu, galbūt net melstis garsiai, kad išgirstų, Dievas padėtų. Bet nesitrauksiu, iš šono nebėgsiu tikrai, nors ar ateitų su tankais, ar aras, ar kaip, nesitrauksiu tikrai.